Taigi sveiki atvykę prie nesąžiningo žemėlapio, prie nesąžiningo voido, jau žiauriai senai žaidžiau nesąžiningą žemėlapį. Nors man atrodo, kad aš tai sakau praktiškai ties kiekvieno nesąžiningo žemėlapio. Be abejo, sukūrė gerai man žinomas kūrėjas The Happy Wheels ir čia yra kilimas ir... Aš nenumiriau. Stebuklas. Stebuklai kartais vyksta. Dabar taip, kas čia yra? Slaptas metodas. Aš čia galiu paspaut? Atvažiavo valtis, ar aš galiu jas užlipti tiesiog? Ar man reikia atsisėst? Mes galim ant jos plaukti, gerai, slaptas metodas. Ir aš čia negaliu nuplaukti. Aš iš viso galiu išplaukti žemėlapio, wow. O aš čia galiu nulipti šitoj vietoj? Negaliu. Edvis iškrito iš pasaulio. Kaip žemėlapis ir sakė, čia yra nesąžiningas voidas. Atidaryk skrynę. Ženklas nieko nedaro skrynę. Paralelinės visatos eliksyras. Okei, paralelinė visata. Tai jeigu aš jį išgersiu... Tai voidas yra visur. Ir aš mirštu. Labai išlėto. Edvis nykiai pasitraukė iš gyvenimo, wow. Gerai, ar aš galiu eit čia? Aš galiu eit čia. Čia kol kas niekas nieko nedaro. Čia įtartinai aš ne... Nemirštų norėjau sakyt. Turim čia didelį medį, ar kažkas gali būt ant jo? Ar mes čia galim kažkur kažką paspaust? Aš žinau tiek, kad nesąžiningi žemėlapiai taip vadinasi neveltų. Jie iš tiesų yra nesąžiningi. Ar man kažką reikia su tą valtim padaryt? Gal man reikia apiplaukti kažkur čia kokį mygtuką surasti? Aš jeigu būčiau iš to žemėlapio kūrėjas, aš taip daryčiau. Ir taipogi aš tik dabar pastebėjau, čia yra planeto sukurto šitoj vietoj. Wow, kaip cool atrodo, gerai, mes kosmose. Nors tikriausiai taip ir turėtų būt, kad voidas ir turėtų būti kosmosas. Ir nėra skirtumo, kur aš čia plaukiu, čia vis viena. Aš nieko nematau. Aš spėjau, kad vienas iš tų blokų galėtų būti šelkeris. Taip ir yra, baltas. Yra šelkeris. Kosmoso žvaigždė. Gerai, radom kosmoso žvaigždė, bet aš netikiu, kad čia vienintelis dalykas reikia labai... Į šitus blokus juodų žiūrėt, aš nujaučiu, kad kažkur dar čia bus paslėptas. O aš žinoma, galiu išlipti šitoj kitas kelias, Norint praeiti, tau reikia kosmoso žvaigždės. Įdėk juos į hoperius žemiau, norint praeiti. Kosmoso žvaigždė, prašau. Turiu kosmoso žvaigždę. Vienas iš klaustukas kosmoso žvaigždžių surinkta. Jų yra daugiau. Jų yra čia ne viena. Aš čia galiu leistis. Aš čia žiauriai bijau, čia labai nestandartinis žemėlapis. Aš atrodo, kad esu gale, bet... Aš pradžioj. Ar čia kažkas yra? Jeigu užlipsim šito, šitie mane žudo, šitie nežudo, gerai. Lubose. Ar gali būti šelkeris lubose? Čia yra visiškai nieko šitam kambarį, nors čia kažkas turėtų būti. Aš nujaučiu, kad čia kažkas turi būti. Čia yra, šitas nieko. Šitas ne nieko. Čia svirtys iš tiesų. Čia parašyta atidaryti liuką, gerai. Mes galim atsidaryti liuką, ką daro? Ką dar aš čia galiu? Aš čia galiu pašokti, gerai. Ir dar galim... negalim grįžti. Gerai, tai va kaip čia reikėjo pereit. Paspausk nelaimės atveju. Nelaimės atveju, bet dabar nėra nelaimės atvejais. Šituose yra visiškai nieko, šitai nieko nedaro. Gerai, bandom eit ant stogo tikriausiai. Čia yra dar viena kosmoso žvaigždė. Gerai, turim jas dvi. O ar galim saugiai grįžti? Galim saugiai grįžti, gerai, turim dvi kosmoso žvaigždės. Jau kiek jų reikia, aš nežinau, dvi iš klaustuko. Ponas, ar jūs galite, jūs negali dreidintis, aš nežinau, kiek tų žvaigždžių reikia, ar kurias ras. Čia yra dar viena skrinė, galbūt reikia grįžti į pradžią. Mes čia praktiškai esam kosmonautai šito vietoj, čia yra labai nestandartinio tipo žemėlapis. Gerai, pasimsim šitą eliksyrą, aš nežinau, ar jo reikia, o aš čia... Aš kažkaip prieš tai galėjau praeit, man atrodo. Aš noriu apžiūrėti šitą žemėlapį iš toliau, o įdomu, mes galim prie ženklo šito, negalim. Tai gal aš prieš tai šitą buvau išgėręs ir atsidarė? Ne, baikit mane mušt. Ne, einam į valtį. Valtį, gelbėk, ne. Be reikalo šitą gėriau. Kaip aš ten prieš tai praėjau? Čia varteliai yra, tai kodėl tie varteliai? Netikra kosmoso žvaigždė. Gerai, man įdomu iš tiesų, kas būtų, jeigu aš ją irgi paimčiau ir įdėčiau, bet aš čia. Čia aš praeit negaliu. Tai jeigu aš šitą iškviečiu, va, tas užsidaro. Gerai, dabar turim vieną netikrą. Reikia įsėsti į valtį. Turim vieną. Dabar įjungsim šitą, pakilsim čia ant stogo šitoj vietoj. Ir čia turim antrą. Dabar taip, o kas bus, jeigu aš įdėsiu netikrą? Gerai, imk tada vieną.
Vieną turim, imk tada antrą, turim dvi. Kur gal trečią, nu gerai, ką daro šitas? Nup, šitas mygtukas visiškai nieko nedaro, arba aš nesuprantu, ką jis daro. Jeigu vėl ateisim ant stogo, gal ant stogo kas pasikeitė? Ne, nepasikeitė. Priimsi dabar, nu jis nepriema mano šitų žvaigždžių. Čia kažkas ką tik sugriuvo, aš čia praplaukiu, ten kažkas vis sugriūna toj vietoj. Pogi, pasimsi tikriausiai dar šitą eliksyrą, aš jo ar reikės, tai nežinau, bet jis na, žudo. Mes ieškom tikriausiai daugiau šelkerių šitoj vietoj, čia labai keisto tipo žemėlapis. Ten kažkas mėlynas ant viršaus. Ir aš neatsimenu, ar jisai prieš tai buvo mėlynas toj vietoj. Ha. O, va kas čia sulūžo. Ten grindys link to često sulūžo. Kur galima gauti šitą netikrą žvaigždę. Aš čia į šitą vietą įplaukt. Teoriškai sugebu. Ne! Ne. Aš vėl voidė. Ką aš čia darau blogai, aš nesuprantu. Šitoj vietoj dabar nesulūžo. Turim netikrą šitą žvaigždę. Kaip čia reikia padaryti? Ar man visgi reikia per čia perai šitoj vietoj? Aš nežinau. Man rodos, neturėtumėm. Nope, negalim dašokti. Gerai, turim dabar vieną žvaigždę šitoj vietoj. Įjungiam šitą ir čia gausimės antrą žvaigždę va, iš va šitos va skrinios. Ir jam dviejų neužtenka. Kažkur akivaizdžiai yra trečia. O aš galiu tiesiog iš šitos pusės... Jis pasikeitė. Okei, iš tos pusės veikia kitaip. Gerai, pagaliau progresas, nu pagaliau. Tai dabar taip, į kurią jis pusę, man rodos, jis į tą pusę daugmaž... Čia. Labai... A! Va, kodėl jis lūžta? Bet pagaliau, iš tiesų progresas vyksta, aš čia buvau žiauriai ilgai užstrigęs. Eisim per čia ir dabar taip, kur čia sulūžta, man rodos, man reikia nuo kilimo... Ant kilimo! O! O, gerai, gerai ir... O, tu čia rimtai, turim čia kosmoso žvaigždę. Čia ką tik buvo netikra kosmoso... Okei. Okei, ir aš galiu grįžti atgal tiesiog to... Be abejo. Iš čia yra pirma, ir jeigu aš čia priplauksiu, man rodos, aš čia galiu, jo. Aš taip sulaužau iš karto. Dabar nulenksim šitą, pakilsim čia, ir dabar paimsim šitą. Šitas pajuda. Kodėl jis nepajudė? Kodėl jis nepajudė? Tu čia rimtai. Ar dabar pasikeisi? Ir dabar pasikeitė, dabar pasikeitė. Ir aš pamiršau sulaužyti, bet plius minus atsimenu, kur tas skylė, gerai. Turim dabar štai tai pirmą žvaigždę, gerai. Turim pirmą žvaigždę, ir jisai grįžo... Ar į tą pačią vietą, ar toliau. Jis kažkur šitoj vietoj po to grįžo. O, okei. Mes geroj vietoj. Okei, turim dar vieną žvaigždę. Tai dabar taip, man reikia šitą įjungti. Paimsim nuo stogo dar vieną. Va, ponas kaimėdukas jau gali imti dvi žvaigždės. Ir dar yra trečia šitoj vietoj. Paimėm visas tris, įdėsim čia trečią. Surinkai visas kosmoso žvaigždės, dabar gali praeiti. Kiek šansų, kad užlipsiu ant šito ir mirsiu? Ar čia barelis? Ne, čia tiesiog mediena. Veiki? Ne. Gerai, čia yra mygtukas. Čia yra... O, tu laimėjai. Okei, šitą laimėjom pasirodo. Čia buvo pakankamai lengva šitas žemėlapis, bet tai... Ką šitas velnės daro? Dar žinot ką, nustatom štai ten timerį, bandom paspeedrun šitą žemėlapį. Tai dabar pasiruošėm ir pradedam gerai šitas mygtukas dabar taip čia valtis. Lipam į valtį, plaukiam. Iš karto paimsim dabar vieną iš tolimesnių, tai yra šitas. Okei, turim pirmą kosmoso žvaigždę. Šitaip priplaukiam, šitaip, ne, o, gerai, įjungiam šitą, paimsim iš karto antrą, kuris yra čia kažkur lubose, šitaip, gerai, turim dvi. Dabar šitas pasitraukė į tą pusę, tobulą, ten šiek tiek laiko praradau, turim trečią, gerai, dvi skubėk, kažkur čia buvo, op, labai gerai, prašau tavo trys žvaigždės, šitaip, įleisk, mygtukas, o, laimėjom. Nežinau, kiek laiko užtruko, bet dabar matot ant ekrano. Tai kas čia buvo virš... Ta žmogus irgi iš tiesų yra nesąžiningų žemėlapių kūrėjas. Ir gerai, jeigu norit patys bandyti pereiti šitą žemėlapį, tai na, nuoroda yra aprašyme. Na ir galbūt sugebėsit įveikti mano speedrunintą laiką. Na ir jeigu jums patiko šitas video, tai būtinai nuspauskite mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinokit, hebra, šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir viso gero.